Istorija, kuri gūdžiame sovietmetyje prasidėjo kaip pokštas, peraugo į dainuojančią revoliuciją, o baigėsi laisvę. Istorija apie antį, roko maršus, sąjūdį ir lietuvių tautos kovą už nepriklausomybę. Naujas dokumentinis filmas Kaip mes žaidėme revoliuciją. Dabartinė muzika atkeliauja. Tai čia groja, o ir kartu važiuoja sąjūdį su jį. Premjera per Lietuvos televiziją. Šiandien 22:30. Prieš filmą Bernardo Gailiaus pokalbis su filmo režisiere Giedre Žickyte ir legendinės anties lyderiu Algirdu Kaušpėdu.